Šventinės savaitės penketuką pradeda Anthony Lee. Regimantas Miniotas užsiaugino kalėdų senelio barzdą, tačiau amerikietis jam priminė, kad iki švenčių dar bent diena. Regimantas Miniotas ir jo reidas ir kokį stogą dabar išrašo Anthony Lee, fantastiška jo rungtynių pradžia. Ketvirtoji vieta. Nevėžio komanda šventės Prienuose vos nesusikūrė pati. Viena to priežasčių štai tokie epizodai. Adonte Parkeris leidžia išmesti kamuolį Parkeriui ir Adonte Parkeris įsmeigia. Dar vieną tolimą metimą, fantastiškas Nevėžio naujokas, na, trečiosios jam rungtynės. Trečioji vieta. Brendonas Deivisas bando prieš šventes aptvarkyti varžovų baudos aikštelę, o jam pagalbą atskubėjęs Aaronas White'as tvirtai kabina žaislą ant kalėdinės eglutės. Ir Vaidas Čepukaitis. Nors ir negali žaisti, ir dabar jau be keitimų visai rungtyniauja antroji daly. Martinas Gebenas. Antroji vieta. Jeigu Matas Jogėla taip toliau elgsis su Alitaus arenos inventoriumi, kito krepšio lankas gali staiga sužinoti, kad liko vienas namuose. Skėščioja rankomis, pražangos nebuvo. Ir Jogėla! Rauno krepšio lanką, Matas Jogėla, ramaus veido vyrukas, tačiau labai neramus greitajame polime. Dar sykį epizodo pakartojimas, kaip netikėtai išklupo ir... Pirmoji vieta. Įsivaizduokite, kaip jaustumėtės, jei silkė pataluose staiga dytų. Ko gero panašiai nustebė šiuo Tomo Dimšo suspurdėjimu, buvo paprastai pats per žmonės šokinėjantis Aaronas White'as. Nežiba ir Juventus. Dimšo, ai. Per Aaroną White'ą, koks dėjimas. Tomas Dimša. Iš kur tiek pykčio šiandien pas Tomo Dimšą? Dar kartą, bum, tikrai spūdingas epizodas. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.